Labadiena, su jumis sveikinasi sveikatos patarimų laida Sveikatos IQ ir aš, jos vedėja Toma Kumžienė. Daugelis rytų, natūraliosios medicinos ir kitų praktikų mokymų jau yra pripažinti Lietuvos Respublikos sveikatos ministerijos, yra licenzijuojami. Tai atsirado pakankamai neseniai ir šie pokyčiai jaudina ir pacientus ir be abejo pačius specialistus. Kas yra padaryta, kokia to nauda žmogui ir kur ieškoti su šiomis paslaugomis susijusios informacijos, kaip tik šiandien ir pakalbėsime. Ir laidoje pristatau žmogų, kuris yra šių naujovių epicentre. Tai yra Sveikatos ministerijos visuomenės sveikatos departamento vyresnioji patarėja daktarė Asta Kandratavičienė. Labadiena, ponia Asta. Labadiena. Sakykit, tai kokios papildomos ir alternatyvios sveikatos priežiūros paslaugos šiandien jau yra licenzijuojamos? Tai pirmiausiai ačiū labai, kad pakvietėte laidą ir suteikėt galimybę žmonėms. Iš ties tie, kurie rūpinasi savo sveikata, savo prevenciją, tai kad tikrai galėtų gauti saugias ir tikrai labai efektyvias paslaugas. Tai gal pirmiausiai ir norėčiau pasakyti, kad ryšim su įstatymo priėmimu, kuris buvo Seime priimtas 20 metų sausio 14 dieną, šiai dienai mes jau turim įteisinę, tai reiškia ministro įsakymų yra patvirtinta 15 paslaugų. Tai tikrai labai norėčiau, kad mėly žiūrovai tiesiog įsidėmėtų, kokios taigi yra paslaugos. Tai kūno ir veido aromaterapija, fitoterapija, endobiogenika, hirudoterapija, apiterapija, miškoterapija, akupunktūra, osteopatija, taikomoji kineziologija, ajurveda, kuksando ir bei 3 paslaugos, kurios susietos su gyvūnais, tai būtent delfinų terapija, hipoterapija, tai terapija su žirgais ir kaniterapija, tai terapija su šunimis. Tai visos šios paslaugos yra licenzijuojamos. O licenzijuojamas tai ką tai reiškia? Tai reiškia, kad šias paslaugas teikti gali tik tai specialistai turintys licenzijas ir teikti gali tik tai licenzijuotose patalpose. O sakykit, kaip žmogus, paprastas pacientas, vartotojas gali išsiaiškinti, ar specialistas turi licenciją ar ne, ar yra kažkokia sistema, kur galima pasitikrinti? Taip, yra ir labai geras klausimas, ačiū Jums už labai gerą klausimą. Tai ko gero yra svarbiausia, kad žmogus, norėdamas gauti paslaugą ir norėdamas pasitikrinti, pas ką jis eina, tai licencijas išduoda prie ministerijos esanti valstybinė akreditavimo sveikatos priežiūros veiklai tarnyba, kuri išduoda licencijas tiek specialistui, tiek įstaigai. Tai tiesiog būsimas pacientas gali įeiti į šios tarnybos tinklalapyje ir pasižiūrėti, ar tiesiog tas specialistas turi licenciją. Ir sąrašas yra labai išsamus, kada gauta, ar licencija galiojanti, ar negaliojanti ir būtent kokiai licenzijai, kokiai veiklai tas asmuo turi licenciją. Nes gali būti taip, kad tarkim vienas specialistas gali turėti keliom licencijom veiklą. Ir kad gautų žmogus licenciją, jisai turi baigti ir specialius mokymus ir dar turi atitikti kitus išsilavinimo reikalavimus, teisingai? Taip, įstatymas būtent tai reglamentuoja, kad priklausomai nuo praktikuojamos paslaugos, tą reglamentuoja įstatymo 10 straipsnis ir jame tiesiog nurodyta, kokį bazinį išsilavinimą turi turėti būsimas specialistas. Ir prie to bazinio išsilavinimo yra dar būtinai, turi būti baigta ministro įsakymu patvirtinta mokymo programa. Tai šiai dienai mokymo programa, jinai yra netrumpesnė, turi būti netrumpesnė kaip 480 valandų ir be abejo yra ir ilgesnių. Ir tarkim, turintis ir asmuo, turintis reikiamą bazinį išsilavinimą, kuris nurodytas įstatyme,
ir baigęs mokymo programą, programa yra, jinai irgi turi būti, yra prie ministerijos yra vertinimo komisija, programa turi būti taip pat patvirtinta ministro įsakymu, nes tik baigus tokią programą yra akreditavimo tarnyboje įvertinama ir tuomet, reiškia, išsilavinimas, mokymo programa ir tuomet yra suteikiama licenzija. Tai reiškia, net renkantis mokymo programą, verta būtų pasižiūrėti, kažkur pasitikrinti, ar ta programa yra patvirtinta, kaip jūs sakėt, ministro įsakymu. Taip, ir ypatingai rekomenduočiau, nes tikrai turime labai įvairių atvejų, kada mokymo institucijos įvairios, aš tikrai nekalbu apie formalias mokymo institucijas, bet tarkim neformalios įvairios asociacijos, draugijos, kuriuom irgi suteikta galimybė rengti mokymo programas. Tikrai dažnai yra tokių, nepasakyčiau, kad dažnai, bet yra tokių atvejų, kai kviečia specialistus mokytis, kalba, kad jų pabaigus bus galima gauti licenciją, bet deja, taip atsitinka, kad pabaigus licencijų negaunama, nes tos programos nėra įteisintos ministro įsakymu. Tai tikrai tiesiog būsimi specialistai tikrai turi labai atidžiai pasižiūrėti arba paprašyti mokymo organizatorių, kad parodytų tiesiog kokiu ministro įsakymu, data, numeris tiesiog, kokiu yra įteisinta jų mokymo programa. Taip, tai yra labai svarbu. Ir specialistas, aišku, jau šitie visi reglamentavimai nurodo, kad specialistas, aišku, jau turi tą išsilavinimą, jisai baigęs mokymus, jisai turi pradinės sveikatos priežiūros išsilavinimą, bet tai, aš taip suprantu, yra dar ne pabaiga, tai reikalavimai ir patalpoms, reikalavimai ir produktams, jeigu tokių yra, ar ne, visa šitą irgi reglamentuoja dabar jau. Taip, tai kadangi, matot, tai yra sveikatos priežiūros paslauga. Ir būtent 20 metais, kada buvo priimtas įstatymas, tai ir jau prieš tai, jau nuo 2012 metų buvo kalbama apie tai, kad būtinai reikia reglamentuoti būtent tą jau tuo metu vadinamą netradicinę mediciną, reglamentuoti, tai reiškia reglamentuoti teisės aktais ir integruoti į visą Lietuvos nacionalinę sveikatos sistemą. Tai kas yra integracija? Tai reiškia, kad su įstatymo, kad papildomos alternatyvios sveikatos priežiūros įstatymo priimamu Seime buvo papildyta eilė dar ir kitų įstatymų. Tai reiškia, tarkim, sveikatos priežiūros įstaigos įstatymas, sveikatos sistemos įstatymas ir taip pat visuomenės sveikatos priežiūros įstatymas, kuris irgi reglamentuoja, kad tas paslaugas teikti negalima bet kur. O būtent, kaip ir minėjot, kad yra licenzijuojama ir įstaiga. Tai reiškia, patalpos turi būti atitinkančios patvirtintos higienos normos reikalavimams. O tai reiškia, kad patalpos turi gauti higienos pasą ir be abejo atitikti visus kitus reikalavimus. Tai reiškia, kad kažkokiam, paprastai tariant, pusrūsyje jau kažkokia paslauga teikiama būti negali, arba namie negali, ar ne, man atrodo, kad gyvenamosios paskirties patalpoms irgi tokių leidimų neišduoda. Taip, tai tarkim, taip kaip ir negali bet kas, tai vat irgi norėčiau atkreipti dėmesį, kad turi būti licencijuotas specialistas. Specialistas dirba įstaigoje, kad tikrai negalima praktikuoti šių paslaugų su įvairiais verslo liudijimais, kad turi būti įsteigta įstaiga ir tos patalpos turi būti licencijuotos, kurios turi atitikti higienos normos reikalavimus. Tai irgi yra parengtas teisės aktas, būtent kokiosegi patalpose galima teikti papildomos alternatyvios sveikatos priežiūros paslaugas. Tai tikrai nei Rusija, nei pusrusija šių paslaugų teikti tikrai negalima. Ir nepaisant to, aišku, kad žmogus gali turėti ir visas licenzijas, atsitinka vis tiek, atsitinka visokių dalykų, gali atsitikti ir kažkokių komplikacijų ir nelaimių. Kaip yra su draudimu? Tai taip irgi labai ačiū už klausimą, kadangi galbūt tie, kas dabar klauso, galbūt tikrai kyla įvairių minčių, kamgi čia viso to reikia, bet pirmiausiai šių paslaugų reglamentavimas tai ir buvo būtent siekiant apsaugoti pacientus. Nes dabar žmogus gali gauti, žinodamas,
kad tai yra licencijuotas specialistas, kad jis gauna paslaugą tikrai licencijuotoje įstaigoje. Ir irgi labai svarbus faktorius, kad teikiant šią paslaugą specialistas, tai irgi yra įstatymo nuostata, šias paslaugas turi apdrausti. Tai reiškia, kad jeigu, tarkim, be abejo, niekas to netrokšta, bet jeigu netyčia buvo padaryta pacientui paslaugų teikimo metu žala, tai draudimo kompanija, kurioje bus apdrausta šita paslauga, gali kompensuoti žmogui žalą. Tai tikrai ir tarkim, tai irgi susieta su žmogaus saugumu ir galimybė gauti tam tikrą piniginę kompensaciją. Kad vienam draudiminiam įvykiui yra nemažesnė, turi būti draudžiama suma kaip 8689 eurai ir taip pat, jeigu yra sudaroma sutartis metams, tai turi būti nemažesnė suma kaip 86 886 euram. Tai yra įstatymo nuostata, tai taip, kad jeigu žmogus patirs žalą, tai jam gali būti atlyginama minėta suma. Tai reiškia, jeigu specialistas neturi licenzijos arba dirba nelicenzijuojamoje įstaigoje ir atsitinka kažkokia nelaimė, netikėtumas, tada pacientas negauna nieko. Tai tiesiog jau, jeigu tiesiog žmogus eina gauti paslaugą, gal kartais, gal jinai ir pigesnė yra, žinot, kaip dažnai būna, žmogus žiūri, kur pigiau, tai tikrai prieš eidamas ir tikėdamasis paslaugos, tai žmogus tikrai turėtų įsivertinti, kad gal kartais geriau šiek tiek daugiau sumokėti už paslaugą ir turėti garantijas, negu, tarkim, eiti nelabai aišku pas ką ir atsitikus žalai, tai patikėkit, visos institucijos labai aiškiai tą reglamentuoja, kad tai yra pačio žmogaus atsakomybės reikalas, jeigu žmogus savo sveikatą, pagrindinį savo turtą patikė, neaiškiam specialistui. Dar truputėlį grįžkime prie pačių mokymų. Mokymai jau dabar yra priartinti iš esmės prie, sakyčiau, prie gydytojų jau tokio standarto, kad neužtenka pabaigti tiesiog tų vienų mokymų ir visam gyvenimui gauti licenciją. Kas kelerius metus licenciją reikia pratęsti ir tam reikia vėl pabaigti kažkokius mokymus. Tas mokymosi procesas turi būti toksai nesustojantis, nuolatinis. Taip, tai vat, ką noriu pasakyti, kad taip, licencija yra išduodama, jinai turi būti išduodama po dokumentų pateikimo kitą dieną ir jinai išduodama, jinai yra neterminuota, bet tikrai, kad neterminuota, tai nereiškia, kad aš ją gavau ir nusiraminau. Kad licencija duodama, kas yra licencija? Tai yra valstybės garantija, garantuojanti žmogui saugę ir kokybišką ir efektyvią paslaugą. Tai be abejo, kad licencija gali būti ir sustabdoma, ir panaikinama, priklausomai kokia vykdoma veikla. Ir be abejo, o pačiam specialistui tai yra vėlgi privalomas kvalifikacijos kėlimas, kuris per 5 metus specialistas turi išklausyti ne mažiau 80 valandų kvalifikacinių kursų. Ir taip pat yra, gal prie to norėčiau pasakyti, kad yra privalomas kvalifikacijos kėlimas ir papildomas. Tai reiškia, jeigu licencija kas 5 metai reikia kreiptis į akreditavimo tarnybą ir pateikti dokumentus dėl savo kvalifikacijos kėlimų valandų, tai tarkim, visai atsitinka, kad žmogus pasiima licenciją, tarkim, ir neturi galimybės praktikuoti, ar į užsienį išvažiuoja, ar dar dėl kažkokių priežasčių. Tai dar yra ir privaloma kvalifikacija. Reiškia, jeigu žmogus 5 metų laikotarpyje, taip atsitiko, kad jis neturi nei 2 metų praktikavimo, tai reiškia paslaugų teikimo, tai jeigu jis nori prasitęsti licenciją, reiškia, jam privaloma dar yra papildomai 100 privalomas kvalifikacijos kėlimo valandų. Tai tada jau gautųsi 180 valandų. Kaip ir vietoj praktikos, tada gali pakelti kvalifikaciją kažkokiuose mokymuose. Taip, kadangi, tai vėlgi, taip kaip jūs ir sakot, kadangi tai yra sveikatos priežiūra, tai yra žmogaus sveikata ir tikrai yra siekiamybė, kad žmogus bet kokiu atveju, be atnaujintų žinių, be kvalifikacijos kėlimo, išties prie žmogaus, prie paciento nelabai turėtų teisę prisiliesti.
Sakykite, kokią vietą dabar papildoma ir alternatyvioji sveikatos priežiūra užima bendroje Lietuvos Respublikos sveikatos sistemoje? Tai dabar, kadangi žengėme pirmuosius žingsnius, tai iš ties 4 metai įstatymui, bet po įstatymo reikėjo parengti poįstatyminius teisės aktus, todėl įstatymas įsigaliojo tik tai po 1,5 metų. Tai tikrai turime tokią labai trapią, jauną sistemą, integruotą, bet ką aš noriu pasakyti, kad lygiavertę sistemą, lygiavertę su asmens sveikata, su visuomenės sveikatos priežiūros sistema, su farmacinė veikla, tai yra integruota lygiavertė sistema. Ir iš ties aš labai norėčiau, kad ir, žinot, atsirado papildoma alternatyvi sveikatos priežiūra, turbūt irgi ne šiaip sau, nes turbūt sutiksite su tuo, kad žmonės besirūpindami savo sveikata vis ieško natūralių sveikatinimo priemonių, natūralių sveikatinimo būdų, tiesiog ir net ir siekia ligas palengvinti įvairiom kitom priemonėm. Tai tikrai labai kvieščiau, tarkim, ir asmens sveikatos, ir visuomenės sveikatos specialistus tikrai domėtis papildomą alternatyvę sveikatos priežiūrą ir tikrai rekomenduoti žmonėms kreiptis į licencijuotus specialistus, kad tikrai bendradarbiauti, taip, ta prasme, praktiškai aktyviai, nes tiesiog dėja, bet dar tiesiog net ir sveikatos sistemoje ne visi žino apie išsamei apie papildomą alternatyvę sveikatos priežiūrą. Tai taip, kad, kaip sakyti, ši sistema dar nedidelė. Šiai dienai turime apie 200 licencijuotų specialistų. Dar tiesa, norėčiau prie licencijavimo tiesiog pasakyti, kad tie žmonės, kurie jau praktikuoja, bet tikrai jau šiai dienai, tarkim, nelegaliai, bet vis dar praktikuoja, tai tikrai jie turi galimybę, nes prie ministerijos turime papildomos alternatyvios sveikatos priežiūros specialistų vertinimo komisiją. Ir šiai komisijai suteikta teisė, tarkim, pateikus reikiamus dokumentus asmeniui, kuris praktikuoja, bet įrodo tiek savo teorinės, tiek praktinės žinias, turi teisę gauti tokį, kaip vadinamai, laikinai leidimą, kuris dar galioja iki 25 metų birželio 30 dienos ir tie leidimai yra lygiaverčiai, taip kaip ir licenzijom. Tai tarkim, tie asmenys tikrai gali kreiptis į ministeriją ir gauti tuos leidimus ir taip pat susitvarkyti, įsisteigti įstaigą, gauti patalpoms licenzijas ir labai sėkmingai praktikuoti. Bet nuo 25 metų birželio jie vėlgi turės kreiptis į licenzijas ir jeigu jie tada iki to laiko tiesiog turi pasibaigti tam tikrus mokymus, kurie yra reikalaujami. Taip, tiesiog, kadangi bet kokiu atveju licenzija vis tiek bus reikalinga, o tai buvo priimant įstatymą, tai tiesiog buvo suteikta galimybė, toks suteiktas pereinamasis laikotarpis, per kurį asmuo gali pabaigti privalomus pagal įstatymą mokslus ir toliau sėkmingai praktikuoti su licenzija. Ar kas nors vykdo priežiūrą? Ar tikrai visos įstaigos, kurios skelbiasi, yra licencijuotos, ar specialistai tikrai turi licenzijas? Taip, bet tikrai tikime ir pasitikime specialistais ir žmonėmis, bet taip kaip ir visur sveikatos sistemoje tikrai vykdo priežiūrą, tai kaip ir minėjau, tarkim, licenzijavimo priežiūrą vykdo tie, kad nebūtų praktikuojama nelegali veikla, tai kaip ir minėjau, valstybinė akreditavimo sveikatos priežiūros veiklai tarnyba, ir be abejo, o higienos pasus. Tai reiškia, kad patalpos turi irgi atitikti higienos normom ir be abejo produktų kontrolę, nes tarkim, kaip ir minėjau, pagal paslaugas šioje srityje jau atsiranda ir tarkim fitoterapeutam atsiranda vaistažolės, hirudoterapeutam atsiranda dėlės, tai tarkim įstatymiškai tai vadinami papildomos alternatyvios sveikatos priežiūros produktai, tai be abejo, kad tie produktai irgi būtų saugus ir atitiktų irgi visus reikalavimus, tai vykdo Nacionalinis visuomenės sveikatos centras. Tai vykdo priežiūrą ir kontrolę.
O kokie tolimesni planai? Kokios paslaugos dar planuojamos? Kaip toliau planuojate tobulinti šitą visą sistemą? Na tai tos paslaugos, kurias išvardinau 15, jau jos yra ir tiesiog jos jau veikia, praktikuoja specialistai. O kas liečia naujas paslaugas, tai irgi ką noriu pasakyti, jog ministerija pati dirbtinai neinicijuoja naujų paslaugų. Tiesiog paslaugų įtraukimą, reglamentavimą, legalizavimą inicijuoja pačios nevyriausybinės organizacijos, asociacijos, kurios subūrė tikrai specialistus ir tas paslaugas praktikuoja. Ir tikrai yra ministro įsakymų patvirtinta tvarka, pagal kurią tikrai yra galimybė įteisinti ir tarkim tie specialistai, kurie praktikuoja dešimtmečiais ir tas paslaugas teikia ir siekiant apsaugoti savo paslaugas nuo tokių atsitiktinių specialistų kabutėse, kurie kelis mėnesius pasipraktikavę jau irgi pretenduoja papildyti specialistų gretas, tai tikrai tos asociacijos, organizacijos siekia įsiteisinti savo paslaugą tam, kad apsaugoti, kaip sakyt, paslaugą nuo atsitiktinių specialistų, kad ta paslauga būtų kokybiška, efektyvi, saugi, nes, žinot, kaip sakyt, kad susikurti įvaizdį reikia labai ilgai tą daryti ir kurti, kad įgyti pasitikėjimą žmonių akise, na, o sugadinti gali per kelių pacientų atsiliepimus. Tai dėl to, kad tai tikrai ministerija priima paraiškas ir yra taip pat papildomos alternatyvios sveikatos priežiūros plėtros komitetas, kuris yra pagrindinis patarimasis organas, kuris sprendžia dėl paslaugos įtraukimo arba neįtraukimo. Ir tai komitetas tikrai iš įvairių specialistų, tiek sveikatos, tiek švietimo, tiek nevyriausybinio sektoriaus. Ir paslaugos, kaip sakyt, sprendžia įtraukti arba ne. Ir toliau įtraukus paslaugą yra kuriama tos paslaugos teikimo visa reglamentuojama, visa teisinė bazė. Tai čia mūsų visuomenės rankose tie procesai. Na, o tie teisės aktai, kurie sukurti, tai be abejo gyvenimas eina į priekį, matome gal kažkur tai netikslumai ir tiesiog tobulinam tuos pačius, kurie jau veikia. Ačiū labai. Labai ačiū už tokią išsame ir tikiu labai vertingą informaciją. Laidoje viešėjo Sveikatos ministerijos visuomenės sveikatos departamento vyresnioji patarėja daktarė Asta Kandratavičienė. Na, o mes susitiksime kitą savaitę. Iki pasimatymo.